Sveiki. Eteryje Raseinių krašto televizijos žinios. Ir dabar trumpai, ką šiandieną matysite. Mūsų krašto 7-ojo šaukimo taryba kaip niekad nepastovi. Keičiasi rajono valdžia, nuolat keičiasi tarybos narių veidai. Šiandien 35-asis tarybos posėdis, pirmasis merui Algimantui Miliniui, kaip tarybos vadovui. Artėja rimties ir susikaupimo metas, adventas. Raseinių neįgaliųjų dienos užimtumo centre atkreiptas dėmesys į smurtą prieš moteris. Šiandieną prie 35 tarybos posėdžio vairo pirmą kartą sėdo naujasis meras Algimantas Mėlynis. Taikos ir ramybės angelas regis bus nusileidęs ant mūsų krašto žemės. 23 sprendimo projektai apsvarstyti neužtrunkant nei poros valandų. Bet pradėkime nuo pradžių. Šį 35-ąjį posėdį neįliniu galima pavadinti dar ir todėl, kad ir vėl keitėsi tarybos nariai. Mat, net trys mūsų vietos politikai išėjo tvarkos daryti, lai nesupyksta kalbininkai ant visos Lietuvos. Geros vietos tuščios nebūna, tad į rajono tarybą su sugrįžtuvėmis reikėtų pasveikinti Jūratę Gadliauskienę, partijos tvarka ir teisingumas narę. Jei dėl grįžimo į Raseinių politinius vandenis teko atsisakyti net Paliepių seniūnės vietos, bet tai kokį nepadarysi dėl partijos? Po poros metų pertraukos Gintautui Mykolaičiui laimėjus didžiojoje loterijoje, gavus bilietą leidžiantį sugrįžti į Seimo koridorius ir žurnalistų balkonus, tarybos nario priesaiką davė Julius Daugelą. Ir pagaliau bent vienas naujas veidas tarp 7-ojo šaukimo tarybos narių. Koalicijos teisingas sprendimas atstovas, darbo rajono gyventojams dirbsiantis vietoj Dariaus Ulicko, Vincentas Macijauskas. Šis naujas rajono politikas, pakalbintas po tarybos posėdžio, regis nesijautė patekęs į nežinia kur, kad kaip būna naujiems politikams. Ar domėjotės iki šiol politinių gyvenimų rajono? Na, tai kiekvienas gyventojas turbūt domėsi. Kas daugiau, kas mažiau, bet bendras vaizdelis visą laiką buvo. Ir koks tas vaizdelis? Nelabai koks buvo. Vieni vartai. Sakykit, vis dėlto yra sritis, kuriuose galbūt jaučiatės stiprus ir kurias labiau kuruosite, labiau domėsitės, tai kokios jos? Aš pasirinkau kaimo reikalų tą komitetą ir ten dirbsiu kaimo reikaluose, nes man arčiau dušės. Ar žinant jūsų užimtumą ir turint mintyje, kad esate dar ir ūkininkas, rasite laiko? Tarybos posėdžiai pas mums truputėlį būna kartais stichiškai planuoja. Stengsiuos dalyvauti. Jeigu gali būti, jeigu ten bus stichiškai, aišku, kitas jį gali ir nesudalyvauti, bet kadangi yra ir daugiau tos veiklos, dar esu centrinės kreditų unijos valdybos narys, Raseinių kreditų unijos valdybos pirmininkas, kreditų unijos asociacijos valdybos narys, tai tos veiklos yra. Tai politikavimas bus kelintoji vietoj. Žinau, stengsiuosi kuo daugiau sudalyvauti ir palaikyti žemdirbių interesus, kiek bus įmanoma, aišku. Apžvelgiant tarybos salę, reikia pastebėti, kad vienintelė kol kas savo komandos narių nekeitusi Rasų komanda persėdo į kitą eilę. Antrąjį aukštą užėmė dažniausiai kintantys partijos tvarka ir teisingumas tarybos nariai. 35-ojo posėdžio pradžioje naujasis meras paprašė tarybos narių pritarti sumažintai darbotvarkėje. Mat, pagrindinėje darbotvarkėje vietoj 22 sprendimų projektų liko tik 20. Meras paaiškino, kad audito įmonė uždarai akciniai bendrovei Raseinių autobusų parkas gali savo įsakymus skirti administracijos direktorė. Tam nereikia varginti garbių mūsų vietos politikų. Kitas sprendimo projektas, kurio mūsų televizija tikrai pasidomės nuo dugniau, pasirodo, negalėjo būti svarstomas, nes atsirado naujų niuansų. O tai labai neskaniai pagarsėjusi aplinkosauginė avarija įvykusi netoli Milašaičių piliakalnio rekreacinės zonos, kur iš cisternos įsiliejusi nafta teliuškavo pusę savaitės. Mūsų krašto aplinkosaugininkai dėl to labai smarkiai neskubėjo ir nestresavo, nors mums nuvykus į įvykio vietą nepasirodė, kad situacija tokia jau paprasta. Jau nekalbėkime apie tai, kokia žala padaryta gamtai ten, bet kada galėjo vykti ir ženkliai skaudesnė nelaimė. Bjaurioji šios istorijos pusė ta, kad išsiliejusios naftos surinkimo ir neutralizavimo darbus pasirodo gali tekti apmokėti iš savivaldybės biudžeto. Ir tikrai ne kelis tūkstančius litų. Ir piniginės kažkodėl reiks plonintis ne aplinkos augininkams už aplaidų darbą. Cisterna ten stovėjo tikrai ne vienerius metus. Beje, kalbant apie Raseinių krašto aplinkos apsaugos tarnybos darbą, šie specialistai vis tiek buvo paminėti tarybos posėdžio metu.
Mat savivaldybės specialistė prašė tarybos narių pritarimo dviem sprendimams. Tai yra Seinių pirmo ir antro tvenkinių ir Viduklės miestelio tvenkinio išvalymo darbams. Naujasis tarybos narys Vidukliškis, ko gero geriausiai žinodamas situaciją savo miestelyje, pranešėjos paklausiau, kas bus daroma su kanalizacijos vamžiais nutiestais į šį tvenkinį. Vincentas Macijauskas. Įdomu, ar ten bus sprendžiamas tik tvenkinio išvalymas, ar ir žmonių kanalizacijos, nes ten, kiek žinau, kanalizacijos nuėjo į tvenkinį gyventojai. Tinkamos išlaidos yra būtent tai, kas susiję yra su tvenkinio valymu. Ne, aš kiek žinau, kanalizacijos gyventojai netvenkinį, jeigu tvenkinį išvalysi, bet neįsispręs tos tvenkiniai. Tai jeigu bus nuleistas tvenkinys ir bus rasta, kad ten yra leidžiama kanalizacija, tai kviesimės tikrai Kauno regiono aplinkos apsaugos departamento ir Seinių skyriaus specialistus ir turės būti taikomos administracinės tikrai. Taip, Kristina Bartkutė. Aš manau, jeigu tarybos narys atsakingai pareiškia šitokį informaciją, tai mes nedelsim turėtume informuoti aplinkos saugos vadovo, kad būtų patikrintas tas tvenkinys, ar tikrai yra tokie dalykai ir nelaukti, kol bus pradėtas vykdyti projektas, o iš karto turėtų būti atliekami atitinkami veiksmai, kad tokių dalykų nuotekų į tvenkinį juos nebūtų leidžiamas. Rajono meras pavedė administracijos direktoriai kreiptis į aplinkos apsaugos agentūrą. Bene vienintelis šiokį tokį pajaukavimą sukėlęs sprendimo projektas, tai dėl mero komandiruotės į Vieną. Taip, klausimų turime. Romaldo Zubėlą. Gerbi poną Milinį, merą, bet ar ne per greitai? Jeigu savo gyvenimą, savo darbą pradeda kelionim, gal gerai, gal blogai, tai toks nelabai konkretus klausimas, bet noriu pastariauti, ar ne per greitai? Ir koks ten tikslas? Pranešė atsakys. Lėšos jau buvo suplanuotos 12 metam visiems merų kelionėm. Jos yra iš biudžeto pravestos Kauno regiono plėtros agentūrai ir nepriklausomai nuo to, ar meras vyks ar nevyks, pinigai jau išleisti. Jau tradicija yra tapusi valdančiosios tarybos narių pozicija į prašymus atleisti nuo žemės mokesčio ar nuo vietinės rinkliavos. Ji visuomet vieninga, mokesčius turi mokėti visi, tik su labai retomis išimtimis. Toliau sprendimo projektus pristatinėjo tarybos sekretorė. Šie sprendimo projektai buvo taisomi dėl įvykusios valdžios ir tarybos narių kaitos. Na ir desertui paliktas vienas šiaip jau ilgiausiai iki šiol svarstytinų sprendimo projektų. Biudžeto tikslinimas ir ką, ogi nieko. Arba tarybos nariai neįtin gilinosi, kam ir kaip perskirstamos lėšos, arba ilgametė savivaldybės finansų žinovė Aldona Krivickienė viską labai aiškiai išaiškino, nors pristatydama sprendimo projektą, jie apžvelgė tik kelis jos nuomonę svarbiausius punktus. Na, o pabaigai, kad nebūtų liūdna, nes mes jau pripratome prie audringesnių tarybos posėdžių, su pareiškimu išėjo mero pavaduotojas Sigitas Vaičius. Regis konfliktas tarp jo ir tarybos narės, be 5 minučių dar vienos mūsų krašto Seimo narės, Onutės Babonienės, tik gilėja. Čia nepranešimas, bus pareiškimas. Praeitame tarybos posėdėje klausimų, kada buvo svarstomas mero rinkimas, naujo mero rinkimas, pretendentai užimti šiai pareigybei pristatė savo programą. Viena iš pretendenčių buvo Ona Babonienė. Jinai Babonienė, pristatydama savo programą, nurodė kaip privalumus tai ilgametį darbų patirtį taryboje, demokratiškumą, pasirengimą tarnauti tėvynei ir žmonėms. Ir taip toliau, ir taip toliau. Galia baigus pristatyti savo programą, jinai gavo klausimą iš buvusio mero Remigijaus Ačo, kokius yra jos sąsajos su LAFO. Tai yra Lietuvos ateities forumas, tuo metu liaudėje vadinamas dar Lietuvos ateities Dobkosių forumas. Tai buvo viena iš reikšmingiausių organizacijų tuo metu veikusioje, politinė organizacija veikusi Lietuvoje. Gal buvo lyginama su Brukevičiaus platformininkais. Kada jinai pasakė, kad tokios organizacijos net nežino, aš paantrinau gerbiamui Ačiui, kad tikrai mano žiniomis jinai priklausė tai organizacijai, tai jinai atsisukus man pasakė, kad nenusikalbėk. Pertraukus metu sakė, kad Vaičius melagės ir taip toliau. Tai aš norėčiau pasakyti, kad ta organizacija taip buvo labai be galo reakcinga, žinant tuo metu politinė situacija jaunoji valstybei. Jie, lafininkai, vadovaujami tuo metu politinių veikėjų
veikėjo tokio kaip, pavardė užsikirto, neįkišio, politinis veikėjas buvo vienas jų iš vadų, pasakysiu tą pavardę truputį vėliau, yra, jie kėlė klausimą, ar teisėta tuo metu yra aukščiausia taryba, ar nereiktų referendumo dėl pasitikėjimo ją. Žinant, kaip sakiau, politinė situacija tuo metu Lietuvoje, tai kilo grėsmė, kad paskelbus, kad neteisėta, ar bent prielaidas darant, kad tai buvo neteisėta aukščiausia taryba, mielai turbūt mūsų broliai kabutėse iš rytų būtų įžengę į vestvarką, nes čia kažkas tai užgrobė valdžią šioje valstybei, jie patirties tam turėjo, tai Čekoslovakijos įvykiai, Vengrijos tą mums parodė. Kad šios Lietuvos organizacijos padalinys Raseiniuose veikia, tai aš galiu cituoti tuometinio naujo ryto straipsnį, ir dabartiniam laikraščiai naujas rytas straipsnis buvo Purvo vonia, kuris įspausdytas 91 Liepos 2 dieną, ir tenai yra įvardyti visi LAFO nariai, po to padalinio nariai, Raseiniuose. Tai bus 7 nariai, 2 vakansinės vietos buvo paliktas žemdirbių organizacijai. Tie nariai visi buvo TSKP nariai, Tarybos Sąjungos komunistų partijos nariai. Ir kaip nekeista, tuometinės 5 iš 7 buvo tuometiniai rajono deputatai. Jie tada ne tarybos nariai vadinus, o deputatai. Ir vienas iš deputatų, iš narių, tai taip pat SKP buvo nariai, rajono deputatė Ona Baboninė. Kad tai būtų paneigta, tuometinį spaudojimą neteko skaityti, tai aš imu kaip pagrindą, kad jūs esate tos organizacijos nariai. Ir jūsų ta švaistymas žodžiai, kad Vaičius melagės ar nusikalbi, mane išprovokavo padaryčiai pareiškimą. Aišku, aš gavau ir spaudoje truputį kritikus, kad per tam tikrą laiką nepateikiau tos informacijos, tai korespondentui taip pat aš esu pasiruošęs pateikti informaciją. Tikrai nebūčiau daręs to pareiškimo, jeigu nebūtų tokių iššūkių. Kaip komentuojate, Onutės? Kiek yra, ar yra tiesos? Tai yra nesąmonė atitinkamai, ir tai, ką jisai sako, kad aš sakiau melagis, ar atitinkamai aš sakiau nesąmonė, aš jokio Lietuvos ateities forumo nežinau, aš niekur nedalyvavau. Jisai remiasi spaudos leidiniu, ar galite? Ne, tai aš paprašysiu, jeigu parodo tą originalą, atšviestų tokių dalyjančių visokių, tai apie Edmundą Jonylą ir apie kitus sklaido, originalus tegu parodo. Ar planuojate kažkur kreipti, sakykime, tiesos ieškodama? Kaip aš turiu pasižiūrėti originalus atitinkamai, o yra toks posakis dar, yra durnam duo kelias, tai nereiškia, kad toks posakis, kaip ir čia, visus tus. Ir dalyvavote ar ne šitoje veikloje? Aš jums sakau, jokioj veikloje ateities forumą niekada niekur nedalyvavau, o kas kur prirašė norėjo, kad tai čia kiti dalykai. Artėjant didžiosiams metų šventėms, susikaupkime ir apmastykime. Prasideda advento laikotarpis. Adventas prasideda lapkričio 30-ą švento Andriejaus dieną ir trunka 4 savaitės iki kūčių ir kalėdų. Tai laikotarpis, kada krikščioniškas pasaulis ruošiasi Kristaus gimimo šventei. Labai dažnai tos kalėdos pas mus yra supaprastinamos ir supiginamos iki tik tai tokios šventės, kur viskas blizga, kuri reikia būtinai sočiai pavalgyti, pašvesti, kur ateina kalėdų senis su dideliu maišu dovanų, tačiau pamirštam, kad tai iš tikrųjų yra Kristaus gimimo šventė. Ir kada kūčių vakarą žmonės renkasi į bažnyčią, vėlai vakare į bernelių mišes, ir kada pernai, sakysim, aš pati su jaunimu pasitikdavom žmonės prie bažnyčios įėjimo ir visus sveikinom atėjusius į Kristaus gimtadienį. Ir ta reakcija žmonių kartais būdavo, o kaip čia dabar, kur čia dabar, kaip čia dabar. Tiesiog pamirštam tą pagrindinę esmę, kas tai yra. Kalėdos tai yra Kristaus gimimo šventė. Ir adventinis laikotarpis yra tam, kad pasiruošti tai šventei. Kaip galima įvertinti tai, kas iš tikrųjų gera ir smagu, jeigu visą laiką bus tik tai gera ir smagu. Linksma, linksminsimės ir nematysim tos esmės. Tai iš tikrųjų tai laikotarpis, kada reikia pagalvoti, permastyti,
padaryti tvarką ne tik tai namuose, bet ir sieloje, susikaupti, pagalvoti, o kokią dovaną aš galiu Jėzui atnešti. Jis tai duoda dovanų. Ir Kalėdų Senį atsiunčia, ir pats daug dovanoja. Bet ar aš galiu atnešti jam kažkokią tai padovaną? Pasveikinti, tai jo gimtadienis. Kodėl reikia būti rimtiems? Tuo metu, kai mes laukiame Jėzaus gimimo, atrodo, tai turėtume kaip ir džiugauti visą kitą. O čia reikia būti rimtiems, susikaupusiems. Tas rimties laikotarpis yra tam, kad susidėliotum mintis, nes tik tai tylumoje gali išgirsti, kad Dievas tau kalba. Jeigu bus visą laiką per visus metus didelis triukšmas ir tu tiesiog neišgirsi nei savęs, nei jo labiau neišgirsi, ką Dievas kalba. Tai vat laikotarpis tas ir yra nurimti, laukti, ilgėtis tam, kad galėtum sulaukti galų gale. Ir tas adventinio vainiko, tas keturių žvakių uždegimas, tai iš tikrųjų yra labai gražu ir simboliška. Keturios žvakės, keturios savaitės, keturi sekmadieniai vis artėja iki tol, kol viskas užsidega, viskas sužyba, viskas suskamba. Tyli naktis virsta iš tikrųjų nuostabia skambesio naktimi. Sulaukiam didžiausio pasaulyje džiaugsmo ir stebuklo. Gimė pasaulio atpirkėjas. Taip, ir nuo lapkričio 30-os, kaip žinia, advento penktadienį vyksta. Papasakote plačiau, pakvieskite žiūrovus atvykti. Ir kur, kada jie vyks? Raseinių parapijos bendruomenės entuziastai iš tikrųjų jau ne pirmus metus siekia, kad susiburtų bendruomenė, kad galėtume kažką tai vat pasiūlyti žmonėms, išgirsti tą žinią, pamastyti, aukti dvasioje. Ir adventiniai penktadieniai būtent ir yra tas toksai susitikimų ciklas, kada galima bus ateiti arba į parapijos namus, arba į kultūros centro mažąją salę, kur daugiau truputėlių žmonių telpa. Mes esam padarę tą programėlę, tai bus 4 penktadieniai, 4 susitikimai. Šį penktadienį, lapkričio 30-ą, 19 valandą Raseinių parapijos namų salėje susitikimas su Betygalos klebonu kunigu Viktoru Aukštakalniu. Kunigas mums papasakos apie savo gyvenimo keliones. Tai iš tikrųjų pradedam tą adventą tokiu truputėlį gal linksmesniu ir tikrai labai įdomiu, kaip laukiame susitikimu, nes kunigas taip pat yra žmogus ir kiekvienas gyvena ne tik tai tą bažnytinį gyvenimą, bet turi ir savo hobį, turi pomėgius ir tikrai turi kuo pasidalinti su savo parapiečiais. Sekantį penktadienį, tai bus gruodžio 7, jau kultūros rūmų mažojoje salėje, laukiame svečių iš Vilniaus. Pas mus atvyks Vilniaus kunigas Kęstutis Dvareckas, kuris yra priklausomų žmonių bendruomenės Aš esu vadovas. Ir taip pat atvyks Bernardinai LT portalo redaktorius daktaras Andrius Navickas. Jie ne tik dalinsis savo gyvenimo liudijimą pasakys mums, bet kartu ir pristatys labai reikalingą knygą Sutemos tirščiausios prieš aušrą, kuri yra skirta būtent priklausomybės sergantiems žmonėms ir jų artimiesiems. Ir toliau gruodžio 14 dienos penktadienį, taip pat kultūros centro mažojoje salėje, ypatingai jaunimo laukiamas svečias, tai būtent Vytauto didžiojo universiteto teologijos fakulteto dekanas, teologijos mokslų daktaras Benas Ulevičius. Atvyks papasakoti mums apie Mariją, taip yra pažadėjęs jisai, ir taip pat būtinai atsiveš gitarą mums pasidalins savo kurtomis giesmėmis. Benas Ulevičius yra labai populiarus jaunimo tarpe, nes jis yra neformaliojo krikščioniškojo roko Lietuvoje kūrėjas, yra neformaliojo krikščioniškojo judėjimo Armija 777 kūrėjas ir siela, taip kad randantis žmogus, jei kiekvienam jaunimui, jaunoliui reikalingą žodį. Bet aišku, kviečiam ne tik jaunus, bet ir tuos visus, kurie širdyje yra jauni ir drąsus pripažinti tikėjimą, pripažinti, kad Jėzus yra.
Tai va, ir pabaigsim adventinius susitikimus penktadieniu, Agape, gruodžio 21 dieną čia parapijos namuose. Visus kviečiame laužti kalėdaitį ir sutikti Kristaus gimimo šventę. Raseinių neįgaliųjų dienos užimtumo centre atkreiptas dėmesys į smurtą prieš moteris. Rasiniškiai buvo pakviesti į parodą skambių pavadinimų – smurtas prieš moteris – žmogaus teisų pažeidimas. Tokia akcija šalyje yra vykdoma jau nuo 1991 metų. Pagrindinis tikslas – atkreipti visuomenės dėmesį į šią problemą, padėti nukentėjusioms moterims, parodyti, kad negalima tylėti toliau patiriant prievartą ir be jokios abejonės rodyti tiek vyrams, tiek moterims, kad tai nėra normalu, kaip kad daugelis pateisindami save linkia manyti. Kauno apskrities moterų krizių centras, bendradarbiaudamas su socialinių mokslų fakultetu bei moters pagalba moteriai, organizuoja šios renginius ir visus kviečia padiskutuoti aktualią temą. Pabendrauti su psichologijos teisės specialistais, kartu pažiūrėti filmų, fotografijų. Renginį organizuojam čia kelios organizacijos ir važiuojam per kelis miestus. Vakar pradėjom šį renginį demonstruoti, rodyti Kėdainiuose. Šiandien atvykom į Raseinius su ta pačia mintim, su tuo pačiu tikslu, kad kuo daugiau kalbėti apie smurtą prieš moteris, kad atkreipti bendruomenės dėmesį, kad bendruomenė būtų aktyvesnė ir būtų netolerantiška smurto prieš moteris problemai. Tai šio renginio metu mes pristatysim fotografijų parodą, kurią parengė Eglė Jasiukaitytė. Tos fotografijos yra na, kaip ir atspindys tos problemos, bet per kūno kalbą, kas tai yra. Taip pat renginio metu diskutuosim, su mumis atvyko lektorės, psichologė ir teisininkė. Ir pabaigoje dar pristatysim du filmus, kurie yra irgi būtent ta pačia tema ir juos inicijavo Eivon kampanija kartu su Moterų informacijos centru. Sakykite, ar pirmą kartą rengiama yra tokia paroda, ar ne pirmi metai, kaip važiuojate va, taip, su tokia programa fotografijomis? Su tokia programa tai pirmą kartą, bet šie renginiai yra skirti 16 dienų be smurto prieš moteris akcijai, kur yra minima visam pasaulyje. Ta 16 dienų tai yra kaip simbolinis įrėminimas, taip sakykime, lapkričio 25 yra minima kaip smurto prieš moteris diena, o gruodžio 10 žmogaus teisių pažeidimo diena. Tai tas laikotarpis visam pasaulyje yra minimas kaip smurto prieš moteris. Sakykite, ar ateina daug dalyvaujančių, daug norinčių pasiklausyti, pamatyti fotografijas, pasidalinti savo mintimis, išgyvenimais galbūt? Galbūt mažesniuose miesteliuose tai nėra labai daug žmonių, tačiau, tarkim, Kaune, tai mes tikimės didelio būrio žmonių, nes ir ankstesniuose renginiuose vis tiek didesniuose miestuose daugiau tų žmonių būna. Tai buvo viskas, ką mes jums buvome paruošę šiam kartui. Jūsų dėmesio lauksime rytoj 18 val.